Šiandien noriu kalbėti tokia tema, jinai rimta, bet tokia pamatinė. Šiandien aš savo žinę pavadinau štai kaip. Ištikimieji. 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 Ir žinot, čia labai gera savybė yra. Aš noriu apie ją pakalbėti. Taigi pradėkime. Patarlių knyga, 20 skyrius, 6 eilutė. Labai gera eilutė, jeigu tu praugai Bibliją, paturiu ją pasibrauti. Patarlių 26. O skamba taip. Daugelis žmonių skelbia savo gerumą, bet kas suras ištikimą žmogų? Ta prasme, daug galima surasti įvairių gabių žmonių, bet kas suras ištikimą žmogų? Ta prasme, ištikimas žmogus šiandien turi didelę vertę. Tai retas žmogus. Galutinai ištikimas kažkam, kuris turi šitą radikalią, giluminę, pamatinę savybę. Sprendimą. Su tokiu sprendimu žmogus daug ką pasiekė. Tu jo gali pasitikėti, ant jo gali atsiremti. Jis yra ištikimas. Aš noriu priminti, kad ta savybė labai branginama Dievo. Einame toliau. Efeziečiams laiškas, 1 skyrius, 1 eilutė. Pauliaus pasisveikinimas. Žiūrėkit, kaip jisai sveikinasi. Paulius, Dievo valia, Jėzaus Kristaus apaštalas, šventiesiems esantiems Efeze ir ištikimiesiems Kristuje Jėzuje. Kai tu skaitai Efeziečiams laišką, tau visuomet te užkliūna šitą eilutę. Ištikimiesiems. Paulius teigia, kad jie yra ištikimi. Reiškia, ta savybė pradėjo jau juose, kaip sakyt, aukti, tvirtėti ir panašiai. Visas mūsų krikščioniškas gyvenimas yra grįstas mūsų gilių sprendimu. Tai nėra mūsų pomėgis, hobis, laisvalaikio praleidimas. Tai yra gilus sprendimas. Tu negali sekti paskui tikrą Jėzų, pakartosiu, ne savo susikurtą, bet tikrą Jėzų, be šito sprendimo. Tu negali tiesiog. Jėzus, matydamas paskui save krūvą pasekėjų, fanų, kuris didelis buvo, jis išsakė sąlygas mokinystei. Sako, jeigu nori sekti paskui mane, tu turi padaryti labai gilius sprendimus. Tu turi mane taip pamilti, taip vertinti, daugiau už viską gyvenime. Už savo brolius, sesės, tėvus, vaikus, turtus. Tu turi mane vertinti labiau už viską. Tada tu būsi tikras mokinys ir būsi vertas mano dalies. O aš turiu didelę dalį. Yra sąlyga išsakyta ir ta sąlyga galioja ir šiandien. Ta sąlyga galioja ir šiandien. Todėl, kai mes pasirenkame Jėzų, ateis kiti pasiūlymai, atkalbėjimai, nuviliojimai kažko geresniu negu jis. Jėzus stovės nuo šaly. Jis savęs nereklamos. Jis lauks tavo sprendimo. Ar tu supratai, ką reiškia įtikėti? Ar tu supratai, ką reiškia jį pasirinkti? Tai yra atgaila yra pasirinkimas. Jis lauks tavo sprendimo. To nesvarbu, kaip tu tą pirmą žingsnį link jo padarėjai. Ar tu kartoji paskui pamokslininką labai gerą, taisyklingą maldą, tekstą? Ar tu kažką pralemenai, kaip aš prieš 27 metus? Aš nesiminu mano maldos, bet tai man buvo širdies šauksmas. Viešpatė, aš noriu su tavim gyventi. Aš noriu, kad tu ateitum į mano širdį. Aš nežinau, kaip tai pasakyti, bet žinau vieną, kad tai suveikė. Nes tai buvo mano sprendimas. Nusižeminti, atsiklaupti prieš vienintelį ir tikrą Jėzų. Ne prieš medinį, metalinį, plasmasinį, ar koks nebebūtų. Tikrą Jėzų. Tikrą Jėzų. Todėl mes visi žmonės esame sprendimo žmonės. Tikras krikščionis yra tikro sprendimo, gilaus sprendimo, kuris veikia ne tik tai gerų metų, ne tik tai, kai viskas gerai, ne tik tai, kai aplink pilno draugų, bet ir tuomet, kai draugų neliko, sėkmės galbūt kažkokios neliko, atėjo vieni išbandymai, vien sunkumai,
Ir tada piktasis klausia, ar tu dar vis eisi su juo? Ar tau reikia pabaigti su savo to tikėjimu? Ir įstoti į normalaus tikėjimo būrelį. Nes čia yra nenormalus tipo tikėjimas. Kitiems būna taip, kad jie patikė ir visas pasaulis griūna tiesiog aplinkui. Ir tau priešas sako, va matai, kiek daug išbandymų, kiek daug sunkumų, kokie persikimai yra dėl to, kad tu jį pasirinkai. Bet aš šiandien tikiuosi kartu su jumis visai sakau, aš žinau, ką pasirinkau. Ir aš nesigėliu dėl to, ką pasirinkau. Aš labai džiaugiuosi, kad pasirinkau tikrą Jėzų. Gyvą, veikiantį, gelbstintį. Aš džiaugiuosi dėl to. Tie mano draugai, kurie nepasirinko tuo metu, kai kurių jau nėra gyvų, kai kurių gyvenimas yra praktiškai sugriuvęs, griuvėsi. Aš juos sutinku, aš jiems nei kiek nepavydžiu. Nei kiek nepavydžiu jiems. Mes turėjome vieną startą, jie šaipėsi. Sakė, ką tu ten pasirinkai religingas tapai? Aš džiaugiuosi, kad aš tapau nereligingas, bet devotas, Dievo pilietis. Dievo karalystės pilietis. Mūsų šiandien tema yra ištikimieji. Čia yra toks paraginimas. Išlaikykime nepajudinamą vilties išpažinimą. 23. Išlaikykite nepajudinamą vilties išpažinimą. Kas tai yra, kad mūsų lūpos kalba apie viltį? Kokia ta viltį, kokia yra krikščioniška viltis? Aš nekartą tai jums sakiau. Didžioji viltis, kokia yra, kad mes būsime prikelti ir gausime naujus kūnus. Tai yra dar kol kas viltį. Tai yra ateity. Tai nėra dar dabar. Nes kas yra dabar, tai yra tavo tikėjimas. Yra dar dabar daug gerų dalykų. Dabar mes esame išgelbėti, dabar mes esame išteisinti, dabar mes esame atgimdyti, dabar mes esame palaiminti, bet kažkas tai dar bus. Ir tai didžioji viltis. Nes viltis kalba apie ateitį. Iš naujo. Išlaikykime nepajudinamą vilties išpažinimą. Nes ištikimas tas, kuris pažadėjo. Dėmesio pabrėžo žodį ištikimas. Tas, kuris pažadėjo, yra ištikimas. Čia kalbama apie Dievą, kuris davė pažadus, kuris stovi už savo žodžio, kuris niekada neišsigina savo žodžio. Jis ištikimai stovi dėl to, ką pažadėjo. Ir turi galę tai įvykdyti. Jis su priesaika prisiekė, laimintę palaiminsiu, daugintę padauginsiu. Tai mes galime visiškai pasitikėti Dievo žodžiu. Tavo Dievas, mano Dievas yra ištikimas. Pasakyk amen. Jis yra ištikimas. Jis yra ištikimas. Ką jisai sako, tą turi menys, jis nesikeis. Jis nėra emocijų žmogus. Mama dabar per sunku gelbėti. Aš jau prarandu kantrybę čia su tavim, tave lamdyti, taisyti, tavo charakterį formuoti. Praradau kantrybę. Viskas, eik. Eik iš mano šeimos, aš varau į vaikų namus, eik. Ne. Jisai ištikimai dirba su mumis, nepaliaudamas didžiai kantrus Dievas. Didžiai kantrus Dievas. Jis didžiai kantrus Dievas. Paulius sako, jeigu esame neištikimi, jeigu mums tai pavyksta, kad mes būnam kažkur kažkokiam epizode neištikimi Dievui, neištikimi kažkam, būna taip gyvenime, neištikimi per silpnumą, taip? Jis lieka ištikimas. Jėzus lieka ištikimas. Nes savęs jis negali išsižadėti. Nekartą kartojau, kad kai aš girdėjau žinę pirmą kartą apie Jėzų, kai man pasakė, kad Jėzus bus tavo ištikimas draugas, kuris tavęs niekad neišduos, tai buvo man stipriausia žinia. Aš nežinau, kaip tau kas buvo stipriausia. Galbūt meilė tave palietė. Gal palietė džiaugsmas, kitiem klestėjimas dar ir tokių yra. Palietė, pagrindinis dalykas. Bet mane stipriai palietė, kad aš dabar turėsiu draugą, kuris man bus ištikimas, kuris manęs niekad nepaliks. Tai man stipriai palietė. Mano susitikime su Dievu. Ir jis yra ištikimas tiek daug metų. Jei esame neištikimi, jis lieka ištikimas, nes savęs jis negali išsižadėti.
einam į tarnystės bažnyčią. Į tarnystės bažnyčią. Ištrauksiu iš konteksto vieną frazę. Paulius kalbėjosi su karalium Agripa. 26 skyriui apaštalų darbų 19 eilutė. Man jinai labai stipri. Tiesiog viena eilutė ištraukta iš konteksto. Tiesiog frazė. Sakoma, todėl karalių Agripa nebuvau nepaklusnus dangiškam regėjimui. Nebuvau nepaklusnus dangiškai vizijai. Paulius gavo viziją. Jis gavo tą viziją, kai jis buvo pakeliui suiminėti krikščionis ir sodinti juos į kalėjimą. Jis buvo kovotojas prieš krikščionis. Ir pakeliui į Damaską sušvito šviesa iš dangaus. Jis puolė ant žemės ir viešpats jam prabilo. Jis per tą regėjimą daug ką pamatė. Jis pamatė Jėzų, sako, kas tu esi viešpatė? Aš esu Jėzus, kurį tu persekioji. Ir Jėzus jam pasakė žodžius, kad aš išrinkau tave, tu esi ypatingas indas. Kai mes matome žmonės, kurie šiandien prieštarauja Evangelijai, kurie šaiposi iš krikščionių. Kokie nors televizijos vedėjai, jie šaiposi iš krikščionių. Kuria laidas, filmuoja, kaip kažkas tenai meldžiasi kalbomis. Toks dalykas buvo. Vienos bažnyčios transliacija nufilmavo ir pasišaipė iš to, kaip jie meldžiasi kalbomis. Va toks žmogus, mes sakome, jisai Dievo priešas, bet Dievas turi planų kiekvienam. Ar nebus tie žmonės, kaip Paulius, kuris persekėjo bažnyčią, olumą Dievas pamatė ir apsireiškė jam ir tapo oliausių apaštalų, skelbintis gerą naujieną. Va mes tikime, kad šiandien Viešpats gelbsti įvairiausių žmonės. Jis taip pat gelbsti iš visuomenės žinomų žmonių. Jis gelbsti tos žmonės. Ar girdite? Jis gelbsti tos žmonės. Ir jeigu jūs esate tokie, kurie stebite mane, nebereikalo jūs stebite mane. Jūs stebite mane, bet girdite ne mane. Ką žinai, kaip čia viskas yra? Kaip čia viskas susidėlios? Evangelija skirta visiems. Ne tik tiems, kurie nabagėliai, mažutėliai. Evangelija skirta ir karaliams, imperatoriams. Nepaliaukit tikėti, kad valstybių vadovai, jie patikės Jėzumi. Įdomus dalykas, kad kai Paulius atsisveikindamas, man atrodo, filipiečiams laiške rašo, sveikina jūs broliai, o ypač iš Ciesoriaus šeimynos. Girdit? Iš Ciesoriaus šeimynos. Kas yra Ciesoriaus šeimyna? Tai yra Ciesoriaus šeimyna. Pati baisiausia okultinė šeima, kuri buvo tuo metu. Kur Ciesorius buvo dievų vadinamas. Ir iš to šeimynos, sako Pauliui, pasveikink ir nuo mūsų, kad jie būtų įkvėpti. Kad mes esame visur. Yra slaptų mokinių ir panašiai ir panašiai. Taigi, sugrįžkime. Paulius pamatė dangišką viziją, dangišką regėjimą. Ir jis sako, aš nebuvau nepaklusnus tam, ką aš pamačiau. Ir ką jisai pamatė, ką Paulius pamatė, tai tapo jo skelbiama evangelija. Tai, ką jisai pamatė, tai, ką jisai girdėjo, tapo jo skelbiama evangelija. Tai evangelija pagal Paulių. Paskaitykime iš laiško Galatams pirmo skyriaus. Nuo 10 eilutės. Ar aš ieškau žmonių palankumo ar Dievo? Klausimas. Ar aš ieškau žmonių palankumo, kad palankiai į mane žiūrėtų, ar Dievo palankumo, kad Dievas būtų palankus man? Klausimas toks. Klausimas visiems Dievo tarnams. Kai aš skelbiu žinią, ar aš noriu patikti žmonėms, ar aš noriu patikti Dievui? Toliau. Gal stengiuosi patikti žmonėms. Jei dar norėčiau patikti žmonėms, nebūčiau Kristaus tarnas. Tai yra sprendimas.
Kiekvienam žodžio tarnui tai yra sprendimas. Aš noriu patikti tam, kuris mane pašaukė. Aš noriu būti ištikimas tai vizijai, kurią jis man davė. Ir skelbti, nors ir vienas būčiau tyruose. Aš skelbsiu tai, kas man apreikšta. Toliau 11 eilutė. Aš sakau jums, broliai, kad mano paskelbtai evangelija nėra iš žmonių. Mano paskelbtai evangelija nėra iš žmonių. Nes negavau jos iš žmogaus ir nebuvau jos išmokytas. Bet gavau Jėzaus Kristaus apreiškimu. Taigi evangelija, kurią skelbė Paulius, nebuvo išmokytas. Jis gavo tiesiogiai apreiškimu. Va tą viziją, kuri pasirodė jam, jis buvo ištikiamas tai vizijai. Jis viską pamatė ir didžiąją dalim suprato. Suprato. Ir tai jisai skelbė. Gal tu tai neaktualu, ką aš dabar kalbu. Bet kažkam tai labai aktualu. Žiūrėkit, ką Paulius sako. Timotiejui. Ir ką iš manęs girdėjai, prie daugelio liudytojų, girdėjai iš manęs mano pamokymus, mano doktriną, mano tikėjimą, prie daugelio liudytojų, patikėk ištikimiems žmonėms, kurie sugebės ir kitus mokyti. Žiūrėkite, Paulius ištikimas dangiškam regėjimui, jisai pamato, jis ištikimas tai žiniai. Bet sako, šitą žinią reikia perduoti ištikimiems žmonėms. Ne šiaip kokiems ten karjeristams ten, žinai, arba neapsisprendusiems, kurie galėtų eiti kažkokius kompromisus ir pradėtų skelbti kitokią evangeliją, negu Paulius skelbė, negu malonės evangeliją. Patikėk ištikimiems žmonėms, kurie sugebės ir kitus mokyti. Žinot, mūsų bažnyčios kitose miestuose, aš matau, kai kuriuose miestuose reikia pakelti žodžio tarnystę. Aš važinėjau į miestus kiekvieną savaitgalį, kiekvieną šeštadienį ir kiekvieną sekmadienį, jau virš 10 metų važinėjau į Kauną. Ir, žinot, tai yra nemažai darbo. Nemažai darbo. Bet aš suprantu, kad tą žinią, kurią aš skelbiu, gali ir kiti supratę ir ištikimi perduoti tai. Ir aš jaučiu, kad ateina toks etapas, kai reikia tos žmonės surasti, pamatyti, paklausti, ar tu supranti, ką aš skelbiu, bent jau didžiąją dalį, bent jau kryptį, bent jau dvasinę orientaciją. Kad mes galėtume tą naštą žodžio tarnavimu pasidalinti. Ir čia mes buvome vienam mieste vakar. Aš manau, kad tai šiek tiek istorinis buvo nuvykimas. Ir aš galvoju apie vieną žmogų, kurį man nurodė Dievo dvasia, aš nusprendžiau pakalbėti su juo. Jis yra nenuneigiamas lyderis. Jis yra lyderis. Pat yra žmonės, kurie tiesiog, tu matai, jis lyderis. Jis prisima atsakomybės, jis stuma tą Dievo darbą, nestuma, tiesiog veda paskui save, jis lyderis yra. Su juo buvo nekokios patirtys kažkada. Mes prisiminam ir vakar paminėjom tai. Kaip jis taip nuliderevo, kad visą eklesiją ir išvedė paskui save. Nieko, mes suprantam, būna silpnumai, būna kažkas tai. Ir aš pastebėjau, kad jis pradėjo domėtis tą žinią, kurią aš skelbiu. Jis man konkrečiai vakar pasakė, ar dar anksčiau, sako, Kastyti, pamokyk mane pamokslauti. Tiesiog parodė, ką tu čia rašai tuose užrašuose. Jis viską ten prašė, kad aš nusiųsčiau. Išmokyk mane pamokslauti. O, geras. Mokinys. Man patinka mokinysės dvasia. Negu, kas tu čia toks, ką tu čia mokai. Man rašo vienas komentatorius dabar, paskutiniai komentarai paskaityk. Ko tu čia dėdėsi kastyti?
Ką tu čia painiavak dabar kalbi paskutinis šabat šalomas, kur buvo superinis? Prieštaravimų pilna. Nu, toks tipas. Nu, jis ne mokinystės dvasis, jis mokinys. Mokytojas. Nu, galime į kabutės, galime be kabučių, kaip nori. Tai va, jeigu tu nori kažko išmokti, tau reikia visuomet įjungti mokinystės dvasį. Aš dar nežinau taip, kaip turėčiau žinoti. Daug žinau, bet dar nežinau taip, kaip turėčiau žinoti. Tokia dvasia, jinai bus praturtinta. Tokia dvasia ir yra vargšai dvasia. Dvasia vargšai. Visuomet išbadėję, visuomet norim, Dieve, tavo pataisimų, tavo korekcijų, tavo paryškinimų. Aš noriu gyventi šiandien tavo šviesoj. Man atsibuoto gyventi mele. Ar didelis melas, ar mažas melas, jis tave pavergė. Doktrininis melas, jis tave pavergė. Bet Dievo tiesa išlaisvina tave, padaro tave laisvą asmenybę. Tu vaištai kaip Dievo sūnus, be jokio pasmerkimo Dievo namuose. Vidinė laisvė, supranti, vidinė laisvė. Tu nebijai nieko, nebijai žmonių, nebijai prezidentų. Kažkas buvo pasakęs, kad mūsų pirmą susitikimą turėjo ateiti labai svarbus politikas. Jis davė sutikimą, kad ateis. Beje, tą politiką aš kiek kartų mačiau vizijose dar anksčiau, kad jisai sėdė va pirmoje eilėje, va šitoj va pusėje. Va dabar kur aš va, šitoj pusėje sėdė, aš jį mačiau. Dievas įdė tau viziją. Ir kažkas labai sutriko, dabar ateis politikas, mums reikia kažkaip įpadyti. Ko tu čia drebi dabar? Ko drebi? Tau nereikia drebėti, su tavimi yra Dievas. O jis yra, kalba su visais vienodai. Ką apie Jėzų sakė? Tu nesi šališkas, tu nepadaigauji žmonėms, tu kalbi tiesą, kokia jinai yra. Tai va, tai pabaigiant apie tą pokalbį mūsų vakarykštį. Tiesiog norisi pakelti žodžio tarną. Ir buvo klausimas toks. Ar tu gali, pagalvojęs, giliai pagalvojęs, nuspręsti, kad šita dvasinė mokykla tau tinka? Kad tau tinka labiausiai. Tai nėra tobula dar iki galo, bet labiausiai tau tinka doktrina, ta žinia, kuris skelbiama. Kad tu galėtum pagalvoti ir ištikimai atbaigti savo bėgimą. Jis man parašė šį rytą žinutę, kurią ta mintį išdėsė tokią pačią, kokią aš irgi galvoju. Kad didžiąją dalim daug kas pastatyta ant manęs eklesijoje. Daug kas ant manęs pastatyta eklesijoje. Ir kaip ten bebūtų, kokie tarnautojai bebūtų, vis tiek bažnyčia didžiąją dalim nori, kad pastorius ateitų ir tarnautų. Aš dėl to ir džiaugiuosi, ir čia yra ir tam tikri pavojai. Gal jeigu aš nepaliksiu po savęs žmonių, kurie taip pat mato, kurie paimtų dabar čia tą darbą ir apskritai paimtų tą darbą, kad mes būtum vienos mokyklos mokiniai. Kad būtum šios mokyklos mokinys, tau reikia parodyti ištikimybę. Nepataikauti žmonėms, žmonių nuomonėms. Todėl šitas laikotarpis man Dievo numatytas ir aš mačiau ir per mano va, jubilėjinį gimtadienį, kad vyksta tokie pokyčiai, pertvarkymai ir kitam miestui aš matau galbūt ten žodžio tarną, dar kažką panašaus, bet tarnautojai, lyderiai, kurį mes pabandysime jį ten įkomponuoti. Bet visiems klausimas, ar tu padarei tą sprendimą? Čia jokio skubėjimo nėra. Jokio skubėjimo nėra. Aš dėkoju mūsų viešpačiui Kristui Jėzui, kuris įgalino mane, dėmesio, be įgalinimo tu negali tarnauti. Įgalinimas neteina, kad tu baigiai mokslo įstaigą ir tu labai gerai žinai raštą. Turi ateiti įgalinimas. Ant gamtinė jėga turi ateiti tavo gyvenimą. Jis turi veikti per tave.
Aš dėkoju mūsų viešpačiui Kristui Jėzui, kuris įgalino mane, nes palaikė mane ištikimu. Ar matot? Paskirdamas tarnystį. Ne dėl to, kas tu ten buvai ir panašiai. Svarbiausia ištikimybė. Ar tu ištikimai atbaigsi tai, kas tau patikėta? Vat ir viskas. Jis palaikė mane ištikimu. Galbūt ten buvo išbandymai. Galbūt laikotarpis testavimo, žiūrėjimo. Ir buvo patikėta jam didelė jėga. Ir svarbiausia apreiškimas, kuris buvo nutylėtas amžiams ir kartoms, o dabar apreikštas šventiesiems. Taigi aš vedu šiandien šitą žinę prie vienos savybės, kuri yra labai svarbi ir tau, ir tavo aplinkinėms. Ir ta savybė skamba taip, ištikimybė. Ištikimybė darbe jeigu tu parodai ištikimybę darbe, aš tau garantuoju, kad tavo karjera iš karto augs. Bet jeigu tu darbe dirbi tik dėl to, kad tu pasiėmė savo atlyginimą ir tu bėgi ko greičiau atominių greičių iš ten, tau nieks ten nerūpi, tu pilnas kritikos, tu kritikuoji ir vadovus, skaičiuoji jų pinigus. Kai man sakydavo vienas jaunuolis, sako, a mano vadovas nupirko žmonai auksinį žiedą su priliku, 10 000 plojo ir ten kažkur važinėja atostogas. O vaikeli, ne tavo reikalas skaičiuoti kitų pinigus. Ne tavo čia reikalas skaičiuok savo pinigus. Jis turi pinigų ir leidžia kaip jis nori. Ane? Jisai nupirko ten priliką, o mums ten, aš tai kaip pavyzdys, tiesiu istoriją. O mums, pavyzdžiui, nenupirko naujo stalo ir kompiuterio neparūpino. O pas nuskrydo į Ispaniją ten patostogauti. Ane? Jisai toks komentatorius, žinai, komentuoja. Ir mane čia įdarbino už tiek pinigų. Ar gali kas pragyventi už tiek pinigų? A, matai, neduodas, kupas. Ne? Todėl aš padarysiu, kažką parodysiu vaizdą, kad dirbu ir čiuošiu, bėgsiu. Mes turėjome kompaniją ir aš buvau vienas iš vadovų kompanijos. Mes turėjome įvairių žmonių, kurie dirbo pas mus. Ypač su pardavėjas buvo sudėtinga. O, viena pardavėja yra, jo. Baigi pas mus pardavėja, jo. Va, ir mes turėjome vieną pardavėją, aš atsimenu. Vaikant, tai nežinau, fruktas kaip reikalas. Vien žodžius atėjo, visą tokį padarė įspūdį gerą. Čia mano tėtis kažkoks įžymus, aš iš ten kažkur tai. Duokit man darbo, aš viską padarysiu. Ir gal pasibuvo gal kažkas psichinės tam problemos. Nes jis taip pateikė save, kad mus apkerėjo. Bet kai atėjo darbas dirbti, jo nėra. Tada jis gal galvoja mane papirks tai, kad jisai yra prie bažnyčios. Mes kažkada rinkomės Basanavičiaus gatvė ir mes turėjom kitą patalpą kaip, nu, kaip biuro ir ten vyko malda. Asimu, vyksta malda, atsidaro durys, jis ateina į maldą. Labas. Aš čia prie Dievo dabar. Pats sėdėdamas prie kompo, jisai spaudinėjo Facebook'e viską. Jis tipo dirba Facebook'e. O žinot, jisai nežino, kad aš kaip sistemo administratorius, aš galiu prisijungti ir matyti, prie ko jungiasi, prie kokių puslapį jungiasi, prie kokio IP adreso jungiasi. Čia viskas pro mane praeina, va taip. Jisai sako, jis pardavinės, ko į Facebook'ą čia jungiasi, va, į tą puslapį, čia nuėjai, čia nuėjai. Jis net nežinojo apie tai. Kokie laiškai ateina, gali pats paskaityti jų. Tada užblokavau vieną portą, užblokavau kitą portą, per kurios jungiasi tos programos. Jis jau sėdi toks nelaimingas, tipo dirba, bet nelaimingas. Jis tai dirbo Facebook'e ten, žinai, atsakinėjo panom ten, nežinau, kabino ten kažką, vienu žodžiu.
Ir tik tai jau valandų, kiek tenai, penkios ar iki klintų mes dirbu. Iki šešių, man atrodo. Tik tai jau valanda išmušė, atominių greičių ryšlėkė, jau nėra. Čia nėra unikali situacija. Unikali situacija būtų atvirkščiai. Kad jis atėjo į darbą ir supranta, aš atėjau į darbą, aš turiu dirbti ir parodyti rezultatus, aš turiu būti ištikimas šitai kompanijai, kuriai įsidarbinau, aš noriu būti jos patriotas, aš noriu, kad jinai auktų, aš noriu parodyti tą ištikimybę vadovams, kurie ten yra, kurie teisingai reikalauja iš manęs rezultatų. Nes aš sakydavau, čia ne labdaros kompanija, mes ne atėjom labdaros čia kažko, čia mes atėjom dirbti, uždirbti ir daug uždirbti. Taigi visi dirbame. Ir mūsų kompanija buvo kitas. Čia visiškai unikalus variantas. Tai reiškia toks pilietis iš Visagino. Rusas iš Visagino, kuris dar prastai kalbėjo lietuviškai. Ten kažkaip ir pažįstamus, jis plyteles ten lipdė mūsų vienam vadovui, akcininkui, plyteles lipdė. Ir, paliko gerą įspūdį, kad labai gerai lipdo plyteles, labai ištikimas tame, ką daro. O, sako, gerą. Ir ateina toksai, duokit bet kokio darbo, viską dirbsiu. Maždaug taip. Ir žinot, tas žmogus tiesiog visą galvą pasinėrė į kompaniją. Išmoko lietuvių kalbą, išmoko rašyti lietuviškai. Ane? Kalbėjo taip jokingai, bet mes džiaugiamės, kad jisai kalba lietuviškai. Nes turi susitikinėti, po to jisai po kurio laiko projektus visokius prigalvojo, ką kompanija iš ko gali uždirbti. Ir pamatė jo ištikimybę, mes jam pasiūlėme net mūsų akcijų. Davėm už tai, jam akcijų, tapo akcininkas. Visi išeina namo, jis pasilieka kompanijų ir dirba, jeigu reikia kažką pabaigti. Ne dėl to, kad jisai turi, bet dėl to, kad jisai nori, kad kompanija klestėtų ir auktų. Ir jis turėjo mentalitetą, kuris vadinasi, aš galiu. Jis nesakė, mums neįmanoma, mums įmanoma. Mes pasieksime. Tai va. Tai va tokie pavyzdžiai. Daugiau pavyzdžių neturiu, nes aš tai, ką aš mačiau, kai aš žinau ir žinau, kad žmogus, kuris parodo ištikimybę, darbovietėj, kur jisai dirba, jisai būtinai bus pastebėtas darbdavio. Aš jums sakau, 100% bus pastebėtas. Va šitas žmogus visus atleis, tave paliks. Va šitas žmogus mums reikalingas kompanijai. Antras punktas. Jau girdėjau šitą žinę, kažkada aš kalbėjau. Ištikimybė šeimoje. Brangiai, čia yra viskas. Sėkmingos šeimos principas yra ištikimybė. Mes tuokiame žmonės Jėzaus vardu. Mes sakome, nuo šiol jūs nesate du, bet esate viena. Vienas kūnas, vienas junginys. Ir tik tai mirtis gali jūs išskirti. Ir tai yra sakomi per tą ceremoniją įžadai, santokiniai įžadai. Ir ten sakoma, aš būsiu su tavim iki mirties mus išskyrus. Jinai sako, aš seksiu paskui tave iki mirties mus išskyrus. Ne? Ir santokui būna įvairiausių sunkumų, įtampų, 100%. Ir kartais gali vaidentis, čia kažkur tai apsirikau, ką man ta kančia. Ir tada sako, gal reikia kito varianto. Bet kai ateina kitas variantas, prašoma trečio varianto. Ir mušami rekordai. O variantai praktiškai tie patys. Tik tai tavo viduj turi būti gilus sprendimas. Aš neturiu net teisės galvoti apie variantus. Ar tu girdi?
net teisės neturi galvoti, kad gali būti kiti variantai. O tai yra ištikimybė tam žodžiui, tam pažadui, kurį aš daviau savo sutuoktiniui, daviau Dievo akivaizdoje, tai reiškia ir Dievui tai daviau. Aš ir Dievui pasižadėjau. Tai va. Ir tokia šeima bus stipri. Tokia šeima bus laiminga. Kai kartą su vienu sūnumi kalbėjau dėl jo sugriuvusios draugystės, jis buvo tiek sukrėstas. Aš žinau, kad tai yra labai sunku. Ir aš jam sakiau, vaikė, jeigu tu nenuspręsi giliai vesti mergaitę iš bažnyčios, aš neturiu stipro palinkėjimo tau. Ta prasme, kad aš negarantuoju, kad tavo šeima bus stipri. Bažnyčios, mergaitė iš bažnyčios, jinai yra atgimusi. Aš kalbu apie tikrą bažnyčią. O jeigu atgimus, bent kiek yra Dievo baimės. Bent kiek yra Dievo baimės. Pasaulietinė neturi nieko. Išskaičiavimus, egoizmą ir viskas. Bažnyčioje santuoka yra, turi daugiau galimybių būti sėkminga. Prie viso to reikia pridėti, kad tai yra mūsų taip pat darbas ir su savim, savo mintim, savo emocijom. Sprendimas mylėti dievišką meilę, nemylėti kažkaip tai, tik dėl to už kažką. Kai santuokoj sako, jaunasis, aš dėkoju Dievui už šitą žmoną, kurią jis man duoda, nes jinai padarys mane laimingu. Ir čia yra klaida. Tu nesi tokį, kad sutuoktinis padarytų tave laimingu. Tu tokiesi, kad tu padarytum sutuoktinį laimingu. Jeigu šito nesuprasi, tu esi egoistas kažkur. Tu ieškai, kad jis tave kažkaip tai laimins tave. O tavo egoizmas, tavo, jis nepasotinamas yra. Jis nepasotinamas yra. Tu nieko nepasotinisi savo keidulio ar kažko, tai nepasotinamas, sako raštas. Ir tada bus variantai ir variantai. Kuriuo nepasakius taip, gal ir yra trūkumų, bet aš noriu savo meilę parodyti ir padaryti mano sutuoktinį laimingą. Aš tai manau, pragyvenęs kiek tų metų mes pragyvenom, 3-3 kokius? Panašiai, 3-3 metus mes pragyvenėm. Kaip ir čia daug yra pagyvenusių santuokių žmonių. Kad tai yra viena iš sėkmės taisyklių. Ištikimybė bažnyčioje ir bažnyčiai. Ištikimybė bažnyčioje ir bažnyčiai. Žinot, Lietuvoje yra daug bendruomenių gerų. Daug gerų bendruomenių, gyvų ir žmonių yra pakankamai bendruomenėse. Ir skirtingi lyderiai, kurie turi savo specifinę viziją, kaip jie mato bažnyčią. Jie turi savo specifinę viziją. Ir eklesija yra viena iš jų. Ir aš turiu specifinę viziją taip pat čia. Tai, ką aš dėstau, aš matau, ką dėstau. Sako, pastoriu, kokia tavo vizija dėl bažnyčios? Jie klausė mane nuolat. Kiek čia tų žmonių tu matai? Kiek tūkstančių žmonių matai? Aš daugiau matau ne kiekį, aš daugiau matau žmogaus dvasę. Aš noriu atnešti arba nupaišyti paveikslą naujo kūrinio kiekvieno klausytojo širdį. Naujo kūrinio, kad Dievas padarė tavo gyvenimą. Čia mano misija, čia mano vizija. Žiūrėti bet kokį griuvėsį, kuris pasmerktas ir pasismerkęs per savo religijas, per savo žmonių mokymus,
nusigręžęs nuo Jėzaus malonės, aš noriu sugražinti prie Dievo dovanos. Čia mano vizija. Ir aš tą darau ir ačiū Dievui dažnai sėkmingai darau. Todėl čia tu nepabėgsi nuo šitos vizijos, jeigu tu sakai, aš noriu palankyti eklesiją, čia tu esi pasmerktas šitam apreiškimu. Tiesiog pasmerktas. Čia aš kito nedėstu, aš neaukštinu čia žmonių, tavo pasiekimų, aš aukštinu Jėzų, ką jisai padarė dėl mūsų visų. Ir viskas. Ir kai aš pradėjau kalbėti, va, dabar pagaugai eina, širpuliukai eina, kai aš tai kalbu, šventoji dvasia sako, va, čia yra žodis, evangelijos žodis. Ir jisai dominuoja eklesijui. Iš vieno pamokslo tu nesuprasi, čia yra rinkinys pamokslų, bet tikslas yra vienas, išugdyti vidinį žmogų. Ir kaip Paulius sako, nieko nereiškia apipjaustymas, bet svarbiausia naujas kūrinys. Tai yra svarbiausia tavo mokyme. Ir eklesija yra tame, va ta orientacija yra, ką Dievas padarė. Matykime save Dievo akimis. Kaip tave Dievas mato? Beje, tai super išgydymas yra tavo pasismerkimas. Kaip Dievas tave mato? Matyk save Dievo akimis. Tu esi mylimas, priimtinas jam. Ir aš džiaugiuosi, kad būrys mūsų netoks jau didelis, tų ištikimųjų, kurie eina kartu per sunkumus. Šitam ėjime yra silpnumo etapai. Bet jie nieko nereiškia. Žmonės, kurie paragavė šito žodžio čia, jie yra tarsi įjunkę į tai. Įjunkia į tai ir sako kažkaip tai, vat, ir čia buvau, ir čia lankiausi, sesvečiuose buvau, bet kažkaip tai suprantu, kad aš esu eklesijos. Ar suprantat? Ir prie to brolio sugrįžtant, man paliko vieną frazę įdomi. Vakar, kai kalbėjom, jis jau ten kažkur kitur važinėjo, kitą miestą, ten kažko ieškojo. Ir jis man pasakė tokią frazę, sako, žinai, kad čia, aš dabar čia esu, va, eklesiu ir jaučiuosi kaip namie. Man čia po to, man dvasiškai čia jauku, man gera čia būti. Dabar klausimas, kokią bažnyčią pasirinkti, va, vadovaukis va šituo va principu. Ar tau čia patogu, ar tau čia gera? Ar tu jautiesi kaip šeimoj? Tai va. Kai mes žiūrime į bažnyčią, tai yra svarbus junginys. Čia yra tavo dvasios namai. Čia yra tavo dvasios namai. Tavo dvasia čia maitinama ir tavo dvasia čia jaučiasi puikiai. Tu turi fizinę šeimą. Artimuosius. Jinai gali būti labai gera ir tu myli juos. Tavo siela prisijungus sieliškai prie jų. Bet dvasia, tu neksi prisijungęs prie jų. Dvasia, tu prijungtas prie dvasinės Dievo šeimos. Kai Jėzui atvedė mamą, Mariją, jis sako, jinai už durų laukia su broliais. Negali patekti į vidų. Jėzus atsako stulbinančius dalykus. Sako, kas yra mano motina, kas yra mano tėvas, kas mano broliai. Visi, kurie vykdo mano dangiško tėvo valią, jie yra mano nauja šeima, jie yra mano broliai, motinos, sesės ir panašiai. Ir tai yra dvasinė šeima, tikra šeima, amžina šeima. Ar amen? Ir šitoj šeimoj yra sugyvenimo taisyklės. Sugyvenimo taisyklės. Šitam darbui yra pastatyti vadovai, dvasiniai vadovai. Jie vadovauja dvasiu, ne šiaip, jie dvasiu vadovauja, prižiūri. Ir pagal Dievo planą mes turime jiems paklusti. Pagal Dievo planą. Raštas sako, visų pirma, ieškokite Dievo karalystės, o visa kita bus jums pridėta.
kas visa kita, ko reikia pasaulyje. Paskui man reikia to ir to ir to ir to, todėl aš esu ten ir ten ir ten. Visų pirma, ieškok Dievo krizės, viskas bus prilėta. Vakar buvo stipri diena dvasiui. Nežinau, aš pajaučiu labai stiprumą tokį. Stipri diena dvasiui. Šiandien bus dar. Dar važiuosi į Kauną. Rimtų pokalbių galbūt bus ir panašiai. Bet aš pajaučiu vieną dalyką, kai aš paklūstu viešpačiui, kad aš turiu daryti tą ir tą. Važiuoju, prisiverčiu. Prisiverčiu mirti savo patogumams. Aš turiu tramdyti savo kūną, kad aš turiu atlikčiau tai, ką aš turiu atlikti, kad būtų kokybė didesnė. Ir kai aš tik tai pajudu, ta diena būna man sėkmingiausia mano versluose, iš karto pasipila sėkmė, iš karto, vakarą vėl, pum, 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 pum. O taip krenta viskas. Amen. Tokia mes ieškom visų pirma karalystės Dievo. Tada tampa, nereikia ir tiek daug dirbti. Mažiau dirbi, daugiau gauni. Čia stebėtina paslaptis, žinok. Dabar sako, ieškokit visų pirma Dievo karalystės. Tai? Kas tai yra? Ieškokite Dievo valdymo. Reiškia, būkite jam pavaldus. Kiti žodžiai tarė, nes tas valdymas, graikiškai reiškia valdymas, pavaldumas yra. Jėzus laukia jam, jo pavaldžių žmonių. Jis negali vadovauti per jėgą. Jis ieško, kad tu pats jam pasiduosi ir kas galėtų tave valdyti. Ir kai jis pradeda tave valdyti, visą tai, ko pagonis ieško, tau bus pridėta. Į tavo gyvenimą pradeda ateiti kažkas, tai kai tu pradeda ieškoti tai, kas tinka Dievui. Ir pavedi save, sulaužai savo sukilimą. Čia tas vapilietis, kuris rašo, aš jo negesinu, tegul rašo, tegul keikiasi ten. Kas tu toks čia, ko tu čia dėdiesi? Jis nėra tas, kuris sudužęs prieš kažkokią valdžią, jis yra sukilęs, jis galvoja, kad jis specialistas viso ko. Ar jis unikalus, apstu yra tiek žmonių. Jeigu tu negali pavesti savęs valdžiai darbe, šeimoj, bažnyčioj, čia nėra tas ištikimybė, kad tu stovi tvirtai prie to apreiškimo, prie to tarnavimo, kurį tau Dievas paskyrė, tu pats vaikštai, kur tu nori. Pagal Jėzaus palyginimą tu esi ožys, o ne avis. Ožys vaikšto vienas, jis negali prisiderinti. Jis negali sulūžti. Kągi, brangiai, čia yra pamokymas. Šiandien aš jums kalbėjau apie ištikimybę. Dievas yra ištikimas. Dievas ieško ištikimybės, kad patikėtų mums didelius tarnavimus. Ištikimybė yra tas svarbiausias ženklas, kad Dievas gali tau patikėti. Kad tu einant metams, tu nepamesi visos to pašaukimo, kurį tau Dievas davė. Jokie sunkumai, jokios aplinkybės, jokie įkalbinėjimai tavęs neišmuš iš to, dėl ko tu esi pašauktas. Dievas laukia tavo tokio sprendimo. Visose sferose tavo gyvenimo. Taigi, pamėk šitą savybę, ištikimybę. Ir pamatysi šitų žodžių tikrai svarbą ir palaimingumą, kuris ateina į tavo gyvenimą. O dabar aš noriu melsti tiesiog už mūsų bendruomenę, mesti žmonės, kurie kažkur tai yra, kaip sakyti, aplink mus, kurie stebi mus internetu. Ir aš noriu melsti, kad ateitų aiškumas kiekvienam. Pakartosiu, daug yra įvairiausių bendruomenių Lietuvoj. Jos geros, savaip jos geros, įvairios ir panašiai ir panašiai. Susirask dvasinius namus, nebūk pats vienas. Pats vienas, tu esi auka tiesiog piktajam ir tu gali savęs apgaudinėti, kiek tu nori. Tau reikia įsilieti į tavo bendruomenę, įsilieti savo širdimi. Suprasti, patirti, pamėgti ir apsispręsti, kad tu esi čia arba kažkur kitur.